Sandra, atvykusi iš Kauno visuomenės sveikatos biuro. Esu visuomenės sveikatos specialistė. Ir kasgi ta visuomenės sveikatos specialistė? Galiu Jums paaiškinti, kad esu sveikos mitybos specialistė, kuri padedu vaikučiams, jų tėveliams išsirinkti tinkamus maisto produktus, kaip prižiūrėti, ką valgyti, kad būtume sveiki ir laimingi. O šiandieną kartu su savo dukryte Rūta mes praleisime smagiai dieną. Kartu gaminsime skaniausią užkandį. Taip pat supažindinsiu su visais maisto produktais, kuriuos reikia rinktis į mūsų kasdieninį krepšelį. Taip pat sversime ir žiūrėsime, kiek cukraus yra kiekviename mūsų mėgstamiausiame skanėsto batonėlyje arba šokolado gabalėlyje. Ir taip susipažinsime su mūsų visa diena. Kas sudaro sveikos mitybos patį pagrindą? Kaip galvoji, Rūtelė, kas sudaro? Pats pagrindas mūsų sveikos mitybos yra vanduo. Vanduo yra būtinas mūsų organizmui. Per dieną vandens mes turėtume išgerti nuo 5 iki 8 stiklinių. Vartoti kelis kartus per dieną turėtume grūdinės kultūros produktus. Tai yra duonytė, įvairiausias košės. Taip pat turime nepamiršti ir daržovių, vaisių, uogų. Keliaujant ir žiūrint, ką turėtume vartoti kasdien, bet saikingai, tai yra pieno produktai ir mėsytė, žuvytė. Ir kaip Jūs galvojate, ką reikėtų vartoti labai retai arba kartais, tarkim, turint smaližiavimo dieną arba kokį gimtadienį? Taip, vaikai, tai yra saldumynai įvairiausi, tortai, saldainiai ir žinoma cukrus bei druskos kiekis. Plius 5 per dieną. Vaikai, ir kas tas plius 5 per dieną? 5 kartus per dieną mes turėtume valgyti. Tai yra pusryčius, priešpiečius, pietus, pavakarius ir vakarienę. Vaikai, o Jūs ar valgote 5 kartus per dieną? O galbūt valgote 6, nes galime valgyti ir naktipiečius. Taip pat. Dar plius 5 per dieną reiškia, kad turėtume plius 2 rinktis vaisių, 2 porcijas per dieną. Tai galime rinktis bananą, galima rinktis obuoliuką, galima rinktis braškytę arba galima rinktis šilauoges. Valgant daržoves turėtume rinktis 3 kartus per dieną valgyti įvairiausių daržovių. Tai gali būti ir pomidoriukai, ir morkytės, ir agurkiukai, ir galbūt kitos įvairiausios daržovės, kurias Jūs labiausiai mėgstate išsirinkti ir valgyti. Supratome, kad saldumynų ir įvairiausių skanėstų turėtume valgyti retai. Bet ar kada susimąstėte, vaikai, kiek cukraus kubelių arba kiek cukraus gramų yra kiekviename mūsų mėgstamiausiame saldainyje arba torto gabalėlį? Kviečiu Jus išsiaiškinti, kiek kiekviename mūsų skanėsto gabalėlyje yra cukraus. Namuose, būdami kartu su tėveliais, galite pasiimti tam tikrą skanėstą, galbūt šokolado batonėlį, arba galbūt sūrelį, varškės, arba kitą kokį skanų dalyką, kurį norėtume sužinoti, kiek jame yra cukraus. Tai šiandien dienai aš turiu pasiėmusi šokolado plytelę, kurioje yra kaip tik 100 gramų, ką mes galėsime labai lengvai apskaičiuoti. Tai žiūrint į mūsų etiketę, kurioje yra surašyti, kiek cukraus yra, kiek riebalų ir tam tikrų maisto produktų, mes matome, kad 100 gramų yra netgi 49 gramai cukraus. Taigi, vaikai, dabar mums netgi prireiks ir matematinių veiksmų, nes mes turime sužinoti, kiek cukraus kubelių mes galėsime pastatyti ir turėti bokštą. Mums reikės dabar maišelio ir mes pasiruošime svarstyklės. Įsijungiame svarstyklės ir turime susverti 50 gramų cukraus. Kaip, vaikai, galvojate, tai daug ar mažai cukraus? Vaikai, suvalgius šokolado plytelę, kurioje yra 100 gramų, mes suvartojame apie 50 gramų cukraus. Taigi, renkantis
kokį skanėstą rinktis, pirmenybę teikime galbūt vaisiams, daržovėms, o šokolado ar pyragaičio gabalėlį pasirinkime smaližiavimo dieną, galbūt šeštadienį arba sekmadienį, arba šventinę dieną, kada susitinkame su draugais arba šeima. Vaikai, ne tik tai galima pasverti cukrų, bet galime ir sudėlioti cukraus pilį. Taigi mes padarysime tokį patį eksperimentą ir sudėliosime cukraus pilį. Mes naudosime gabalinį cukrų ir sudėliosime. Mūsų šokolado pakuotėje yra 50 gramų cukraus, o vienas cukraus kubelis sudaro 2 gramus. Kaip galvojate, vaikai, kiekgi to cukraus kubelių mums reikės? Teisingai, 25 kubelių. Ir pamatysime, kokią didžiulę pilį cukraus mes turime suvalgydami šį šokoladą. Ar matote, kokia didžiulė pilis? Su Rūtele pasigaminsime savo mėgstamiausius vaisių vėrinukus. O jūs ar mėgstate gaminti kartu su tėveliais? Jeigu taip, tai galite pasiruošti ir gaminti kartu su mumis. Tai mūsų vėrinukui reikės. Mes šį kartą naudosime bananą. Štai, prašau, Rūtelė, gali supjaustyti bananą. Prašau. Taip, galime naudoti šilauogės ir braškytės. Taip, tu pjaustyk bananą gražiai, o aš tau padėsiu supjaustyti braškytę. Pjaustant vaisius ar daržovės būkite atsargus, nes peilis yra aštrus. Gerai, šaunu. Taip, tai dabar imk savo vėrinuką. Gerai. Va, imk vėrinuką ir mes pasidarysime savo skanųjį vėrinuką. Taip, aš naudoju šilauogę, braškę, bananą. O, tu matau bananą. O kokius vaisius jūs labiausiai mėgstate, vaikai, valgyti? Kokia mėgstamiausia uoga galbūt vaisius yra? Taip, mano pati mėgstamiausia tai yra braškė. O tavo, Rūtelė? Braškė. Braškė taip pat? Va, na, tu daugiau bananų dedi. Va, aš suvėriau štai tokį vėrinuką. Va, žiūrėkit, galbūt gavosi automobilis su ratais. Kaip jūs galvojate? Galite eksperimentuoti. Galite ir daržovės, ir morkytės uždėti. Galbūt norite oboliuko. Ar skanus bananas? Labai skanus, taip. Dar suverkime kelis vėrinukus ir parodysime vaikams, kaip pasigaminti savo priešpiečių dėžutę. Štai, pasidarėme vėrinukus. Su Rūtele parodysime jums, kaip pasigaminti priešpiečių dėžutę, kurią galite įsidėti ir į ugdymo įstaigą, galbūt darželį, mokyklą arba iškylą kartu su tėveliais bei draugais. Taip, tai mes turėsime savo priešpiečių dėžutę, į kurią sudėsime savo suvertus vėrinukus. Nepamirškite, kad susivėrus vėrinukus iš šviežių vaisių arba daržovių, juos reikėtų suvartoti greičiausiai. Dėl to, kad bananas arba obolys jie pajuosta, tada nebūna gražus ir spalvoti. Tai mes įdėjom savo vėrinukus. Rūta baigė suvalgyti mūsų vėrinukus, bet mes turime užtektinai. Įsidėjus vėrinukų mes galime įsidėti morkyčių į priešpiečių dėžutę, galima įsidėti pomidoriukų, galima įsidėti tų pačių sūrio lazdelių, kurios taip pat yra labai sveikos ir labai skanu. Dar galime įsidėti ir traškučių, taip, ir ne bet kokių, vaikai, tai yra obuoliukų traškučiai, kuriuos taip pat yra labai sveika valgyti, juos galite namie susidžiovinti arba nusipirkti prekybos centre. Taip, įsidėjom traškučių, galima įsidėti dar ir uogyčių, va, ir galime dar įsidėti riešutėlių. Kokiu tik tai turite riešutėlių? Štai, mūsų priešpiečių dėžutė paruošta. Dar galime nepamiršti kartu įsidėti servetėlę, su kuria galėsime nusivalyti savo pirštus. Ir
Galime keliauti į darželį, mokyklą, sporto renginį ar galbūt į iškylą su šeima. Ką reikėtų šiandieną mums prisiminti, tai žiūrint į mūsų maisto pasirinkimo piramidę, turime nepamiršti gerti vandens. Ne tik vieną stiklinę, bet bent jau 5 arba 6 per dieną. Taip pat turime nepamiršti tų produktų, kuriuos turime vartoti per dieną, tai yra duonytė, košė, įvairiausius vaisius, daržovės, rečiau pieno produktus, mėsytė, žuvytė ir mažiausiai turėtume vartoti saldumynus, tai yra įvairiausius tortus, pyragaičius, kur pamatėme šiandieną, kiek cukraus yra kiekviename mūsų skanieste. Tai nepamirškite, vaikai, kad yra labai svarbu rinktis produktus, kurie yra svarbus mūsų sveikatai. Valgykime 5 kartus per dieną, kad užtikrintume savo sveikatą ir būtume sveiki ir laimingi. Tariu jums ačiū ir iki pasimatymo. Iki! Thank you.